Sveiki visi, su jumis ir vėl aš, Austė iš Cubalds, ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Aš žinau, kad laukia saulė labai kaitina ir kviečia visus į lauką, bet tikiuosi, kad dar patrunysit ant sofos šitas ateinančias 10 minučių ir pažiūrėsit, ką turim naujo pasakyti. Tai, o dabar tokios labai pikantiškos naujienos. Tokios, kurios tikrai patiks ne visiems. Samsung vis dar leidžia savo S24 serijos telefonus su skirtingais čipais. Taip, girdėjot mane teisingai. Gausit skirtingą procesorių priklausomai nuo to, kur gyvenat. Visame pasaulyje galima įsigyti telefonus su Exynos 2400 mikroschemų rinkiniu, o išskirtinai Šiaurės Amerikoje ir tam tikrose rinkose su Snapdragon. Tai kaip čia suprast? Kas įdomiausia, kad informacijoje apie produktą čipo tipas nėra nurodytas. Testuojant ir lyginant abu šiuos telefonus paaiškėja, jog skirtumas toks didžiulis, kad net nebesinori pirkti Samsung telefonų visur apart Amerikos. Jei trumpai, telefonas su Snapdragon čipu gavo daug geresnius testo rezultatus ir visose srityse buvo pranašesnis, o telefonas su Exynos atrodo švilpavo vėjais. Pavyzdžiui, išsijungdavo 4K vaizdo įrašo metu, užstrigdavo nerandant ryšio, yra jau su 17% mažesnė baterija ir negana to, kameros objektyvai veikia netinkamai ir nesubalansuotai. Ir dar jis kaista. Tačiau jei jau turite šį telefoną, nenusiminkite ir nepanikuokite. Tikimės, kad ateityje bus išleisti sistemos atnaujinimai, kurie išspręs kai kurias telefonų su Exynos čipais problemas, nes kol kas sunku teigti, ar tai yra programinės ar pačios telefono įrangos problema. Dabar einam prie vienos nelabai malonios temos, bet kurią būtina paminėti tech naujienų pasaulyje. Šį kartą Sony paskelbė, kad atleidžia net 900 darbuotojų dirbusių su PlayStation. Jų argumentas toks pats, kaip ir praeitame mūsų naujienų epizode minėtų Microsoft ir Riot. Kai kurios investicijos neatsipirko taip, kaip buvo planuota ir kad norint plėsti verslą, reikia sutelkti dėmesį į sustainability. Kad ir ką tai reiškia šiais laikais. Nuo šių įmonių pagal atleistų darbuotojų skaičių taip pat nenusileidžia ir kitos garsios įmonės kaip Google, Snapchat, PayPal, Discord, Twitch ir panašiai. Žodžiu, šiuolaikinės lenktynės kam nepaeis daugiau projektų. Šis 8% darbuotojų mažinimas Sony pusėje įvyko praėjus 2 savaitėms po to, kai jie pranešė apie mažėjančią PlayStation 5 paklausą. Jei trumpai, kad tikisi parduoti 21 milijoną konsolės vienetų, lyginant su anksčiau prognozuotais 25 milijonais. 4 milijonų konsolių kaina lygi 900 darbuotojų ir viskas dėl netikslios prognozės? Toks truputį auč. Ir žinoma, tada negalim nepaminėti naujienų Xbox fronte. Šį kartą nusikelsim į vaikystę, kai grįždavom po pamokų ir žiūrėdavom kempiniuką plačiakelnį. Ar jūs pasiruošę, vaikai? Xbox bendradarbiaudami su Best Buy ir Paramount pristatė pagal užsakymą sukurtą konsolę ir valdiklį. Ant Xbox Series X su milžiniška šypsena puikuojasi turbūt pats laimingiausias visų laikų darbuotojas kempiniukas plačiakelnis, kurio ikonišką juoką mes turbūt dar dabar galim girdėti mintyse, apsirengęs krabo užeigos uniformą. Ne veltui visą laiką jis būdavo išrinktas mėnesio darbuotoju. Nupieštos plonytės rankutės šonuose pavaizduotos taip, lyg kempiniukas negali nuslėpti savo susijaudinimo, kad pagaliau galės pagražinti kažkieno namus. Pats valdiklis papuoštas visais pagrindiniais animacinio filmuko personažais. Nuo Kalmaro ir Patriko iki Planktono. Tokia džiaugsmo kupina ir smagi konsolė taip pat atkeliaus su jau pridėtu Nickelodeon All-Star Brawl 2 žaidimu, kuris ir buvo pagrindinis konsolės dizaino įkvėpimas. Vienintelis šios naujienos liūdesėlis, kad šį riboto leidimo rinkinį kempiniuko plačiakelnio tema galima buvo įsigyti tik Amerikoje už $700 ir visas konsoles išpirko per 2 minutes. Tad jei Xbox nuspręs jų pagaminti dar ir kažkas iš Lietuvos tą konsolę susimedžiosit, būkit atsargus, galit netikėtai užsikrėsti optimizmu. Fractal nepaliauja mūsų stebinti savo kūriniais ir naujovėmis. Visų taip pamėgta Fractal Design North kompiuterio dėžė dabar bus dar talpesnė. Pristatom 36% didesnį North XL modelį, kuriame išlaikytas tas pats gražus minimalistinis dizainas su mediniu priekiu, bet užtikrintas dar geresnis oro srautas. Kad kompiuteris netaptų šildytuvu ir neūžtų kaip lėktuvas, bei daug pajėgumų reikalaujantys žaidimai netaptų našta ir galvos skausmu.
Tobulai pritaikytas į ATX motininiams plokštėms, pačioms ilgiausiams ir didžiausiams vaizdo plokštėms bei didesniems aušintuvams. Kas fainiausia, kad atsižvelgiant į tai, kiek daug vietos yra viduje ir koks nuostabus yra išorinis dizainas, Fractal sugebėjo išlaikyti stebėtinai prieinamą kainą už 165 eurus. Galima bus rinktis iš baltos kaip kreidos ir juodos kaip anglis spalvos. Žinom tik vieną. Su Fractal niekada nesuklysi, jei ieškai tokios kompiuterio dėžės, kuri ne tik atliktų savo funkciją, bet ir taptų stilingų namų interjero draugu. Visas internetas tiesiog sprogo po Lenovo naujo produkto koncepto pristatymo. Kas jame tokio ypatingo? Skaidrus ekranas, per kurį galite matyti kiaurai. Taip, pirmą kartą rinkoje Lenovo pristatė ThinkBook Transparent Display Laptop 17,3 colių nešiojamą į kompiuterį, kurio atlenkiamas ekranas neturi jokio rėmo ir yra visiškai permatomas. Nežinau, kaip aš jausčiausi prie jo dirbdama viešumoje ir žinodama, kad visi mato, ką aš darau kompiuteryje, bet pripažinkim, kad jis atrodo tikrai kietai. Žinoma, Lenovo apie tai pagalvojo ir kad nebūtų pavogti asmeniniai duomenys ar slaptažodžiai, ekrano permatomumas gali būti reguliuojamas. Nuo 55% grįžti iki 100%. Dar kas įdomiausia, kad šis unikalaus dizaino kompiuteris neturi jokios fizinės klaviatūros, tik virtualią. Porą vietų, kur įsivaizduoju šių kompiuterių pritaikymą, yra pirma mokyklose, jei mokymosi programai reikalingi kompiuteriai, kad mokytojai matytų, jog mokiniai nenaršo pamokos metu ten, kur nereikia. Antra, registratūrose, kad realiu laiku matytume, ką į kompiuterį veda administratoriai ir galėtume iškart pataisyti pamatę klaidą. Arba trečia, menininkų rankose, kadangi priekinės kameros dėka kompiuteris gali atpažinti priešais kompiuterį esančius objektus, juos nuskenuoti ir virtualiai uždėti kažką šalia. Pavyzdžiui, jei turite tuščią kambarį, ekrane susidėliojate baldus ir iškart matote, kaip tas kambarys atrodys. Kietas konceptas, kuris tikimės bus iki galo ištobulintas ir kada nors paleistas pardavimui. Tiek šios dienos naujienose, ačiū labai, kad pabuvot su mumis tas 10 minučių. Nepamirškit pasekti mūsų socialiniuose tinkluose, prisijungti prie mūsų Discordą ir atsiųsti savo setupą, kad galėtume jį vertinti kažkuriame YouTube videke ir žiūrėti Tautvilos streamų, kurie dabar vyksta vis dažniau ir dažniau. Tiek šią savaitę, iki kitos savaitės. Čiauza!